Europos aukšto gabumo taryba, veikianti jau 26 metus Europoje, pasiūlė teikti paraiškas mokykloms, norinčioms tapti Europos talentų tinklo centrais arba Europos talentų tinklo padaliniais. Mes paskatinti Nacionalinės moksleivių akademijos, kuri tapo centru, teikiame paraišką ir tapome Europos talentų tinklo padaliniu, kol kas vieninteliu Baltijos šalyse. Dažniausiai klysta žmonės galvodami, kad geri mokymosi rezultatai tai yra gabaus vaiko požymiai. Gabus vaikas tai vaikas, kurio ne tik aukštas intelektas, bet ir aukštas kūrybiškumas. Ir mūsų mokykloje sistemingai dirbama jau 5 metus šio klausimo ir vaikai yra atrenkami būtent ypatingų gebėjimų vaikai, jau besimokantys šitoj mokykloje, nes mes priimam visus vaikus, yra atrandami 7 klasėje. Apie 6% vaikų yra iš tiesų ypatingai gabus. Ir dėja dažnai tai nebūtinai tie vaikai, kurie mokosi labai gerai. Labai klysta žmonės galvodami, kad gabus vaikas tai toks patogus vaikas, kuris viską mokinasi, viską gali, puikius pasiekimai, rūpesčių nekelia. Labai dažnai ir tiems ypatingai gabiems vaikams būna įvairių emocinių sunkumų, būna bendravimo sunkumų, kai kuriais atvejais ir motivacijos pritrūksta. Tai tas buvimas tarp savo bendraminčių vaikams yra be galo svarbus. Tai dėl to vat, ir džiaugiamės tą mūsų mokyklą, mūsų nedidelę bendruomenę, kur iš tiesų vaikams būti ir mokytis yra gera, nes čia yra daug tokių pačių kaip ir jie.